Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Tradiciškai kreipimasis visus tuos, kurie potencialiai galėtų tapti mūsų remėjais su savo 1,2% pajamų mokesčio. Neveskit mums, nė cento mums nereikia. Ačiū. Veskit ten, kur tie pinigai labiausiai reikalingi, kovojančių Ukrainai. Aš renkuosi Blue Yellow, bet yra pilna ir kitų organizacijų. Svarbu, kad tai būtų VŠI ar kitas koks nors kūnas, kuris kredibus tai daryti bankinių, fiskalinių kriterijų atitikimo požiūrių. Ir mūsų laidą remia, mes kviečiame, aišku, tradiciškai visos Lietuvos remėjus, visus Lietuvos kūrėjus pasiekti mūsų pavyzdžių ir paragint savo potencialius remėjus remti Ukrainą. Laidą remia Neptūnas, ukrainiečių gamybos raketas. Klausyk, girdėjau, keičiant temą, turbūt antra paskutinė šios laidos tema, kad tau patiko Tapinas. Ne, aš seniai esu pasakęs, kad kartą metus ir iš Tapino naudos būna. Okay. Ne, žiūrėk, man tikrai patiko, o kaip jisai išsišoko su šitų sovietinių balvonų grovimo vajumi. Taip, taip. O aš net, aš taip perskaičiau, pagalvojom, ką aš čia galėčiau pridurti, tiek aš čia negaliu pridurti. Galiausiai aš jau tiek apie tai išnekėjau, kad tvarkojot, ne, Andrius susimė, pirminčinė, kai sakoma, vėliava jam į rankas. Aš tik žiūriu, kad kažkaip tai berniukas išleido biškį garą. Nu, ar išleido jis ten toliau tą vystą. Bet tai prisimink, kaip viskas prasidėjo ir kaip dabar. Bet kai aš skaitau, žinai, išlenda pirmiausia LRT, ten ta... Du Gavrikai, Boba ir kažkas... Jo, ten ta viena iš TSMPI. Jo, aš ten įdėjau į Facebooką, jo. Jo, kitas Jėzau Kristau. Aš kažkur... Kolys, man atrodo. Ne, Kolys. Kolys savo ruoštų. A, Kolys savo ruoštų. Tas tai aišku savo ruoštų, bet ten, apie ką tu kalbėt, ten kitas kažkas naunėjimas. Paskui dar Nik Žentaitis, čia, kai sakome, čia jūžuos aspektas. Tai Nik Žentaičio ten buvo geras, ojo, Jėzus Marija. Tai taip, dar ir Venslauba, žinok. Tai to aš neskaičiuoju, tas tai, kaip žinai, kaimo brisius, kuris samsi, kai važiuoja karietą pro šalį. Bet elgi, žiūrėk, kaip yra pakeičiama diskusijos tema, juk Tapinas pasakė, reikia nugriauti būtent tuos paminklus, taip. Monumentus, neliečiant kapų. Absoliučiai taip. No. Kuolys ir kompanija, nes įmų kuolį, kadangi jisai jau šlikščiausiai formulavo, žinai, maždaug, nekuvokime su kaulais. Taip, jo. Nu šakės. Tai apie kaulus, bet šia, žinai, kai tu pakeiti diskusijos temą, tai staigiai visi pasako, o, nu tikrai, nu, tai negi mes dabar, žinai, kapus griausi. O juk nuo pat pradžių Tapinas sakė ir žymėjo tą, kad čia nėra kapų. Nu taip, bet atiesa, Šimašiusgi dar irgi įsipaišė. Aidartas, aš labai gerai matau, supranti, dviejopą interesą atsirandusi. Pirmiausia, tarkim, kadangi konkrečiai Šimašius Kuolys ir kompanija, tai yra Vilniaus miesto taryba. Kuolys miesto taryba yra? Taip. Okay, no. Tavo nustebimus tiek yra... Nežinau. Aš galvoju, kad jis bedarbio biržoje, bet tik to. Ja. Ir koalicija Vilniaus miesto, kaip dabar jau vėlgi visiems gerai žinoma, yra su Lenkų rinkimų akcija, kuri yra vatan, vatos ir vata užraukta. Didesnės vatos turbūt nerasi. Jo, Klaipėdų tikriausiai mažesnė vata. Turbūt, jo, nes jau šitie Ryšardas iš Eišiškių, tai čia yra pati didžiausia vata. Ha. Ir aš taip, kadangi jiems visi šitie vatnikai, kurie vaikšto į Antakalnių karių kapinės su kalaratkėm, Ir minį dieną pabėdai, jiems tai yra rinkėjas. Ir rimtas rinkėjas. Ypač todėl, kad jau didelė dalis, netgi ko gero didesnė dalis Lenkų nebebalsuoja už juos. Ir jie eina rusų balsais. Ir aš labai gerai įsivaizduoju sceną, kaip